Žinojom tai, kad atvyksta Prienai, tikrai geras varžovas ir nugalėjo Klaipėdoje ir prieš Neptūną išlošė. Nepaisant, kad pralošė pasines varžybas, tikrai susikaupė, buvom rimtam mačui ir dėka to, kad išlaikėme aukštą tempą visų rungtynių metu, pasiekėm pergalę, žinoma, yra dar kur tobulėti, yra taisytinų dalykų, koncentracijos stoka gynyboje ir tame daugiausiai darbo dar reikia įdėti, o šiaip bendram vaizde. Solidį pergalę, manau, ir antroji pusė kontroliavimo varžybas ir pelnyti laimėjom. Klausimą. Tas lūžis trečiam kelny, kas mėlė tą persilūžimą, kad padidino taip staigiai persvarą? Aš galvoju, kad mes, kaip sakiau, laikėm tą tempą nuo pat pirmų rungtynių minučių aukštą tempą ir iš tikrųjų greit visai žaidėm ir tą ritmą, ir gynybą, ir polimę stengiamės palaikyti greitesnį. Rotacijoje, galvoju, turim daugiau žaidėjų ir galbūt antroji pusė tas labiau pasireiškia, kadangi Prienai galbūt ne tiek daug rotavo tų žaidėjų. Tai galvoju, kad ritmo palaikymas aukštesnis ir davė tą rezultatą. Šiandien daug laisvų vis tik tritaškius prie pro šalį. Čia rezervas pagrindinės iš šių rungtynių, ką matom? Aš tikiuosi, kad rezervas, jo, matau dabar, kad tritaškių prametėm ir jie, šiai prametė 20 tritaškių ir mes prametėm. Bet galvoju, kad nereikia labai pergyventi dėl to ir tie dalykai ateis vėliau.